Taigi sveiki visi, su jumis Edvis ir šiandieną Hebra mes esam vėl prie projekto, kuris vadinasi Edvis žaidžia fanų kurtus mapus ir pastarį kartą laimėjo mapas numeris 1. Ir šį kartą mes esam prie 2 arba 3 mapų, nežinau priklauso ant kiek ilgi bus šie 2 mapai. Na ir mes dabar čia esam prie 1 mapo, čia labai tamsu, čia yra paspaus, turim sveika, čia yra antras mapas tau, bandžiau sukurti kažką įdomesnio, tad sukūriau adventure žemėlapį žaisti ant 2 chunks. Ant 2 chunks? Nu gerai, ant 2 chunks žaisim. Ambient sounds 100%, block sound 100% ir master volume 100%. Master volume išbris 100%, Hebrus išprotėsit, nes čia bus žiauriai garsu. Tai man reikia ambientą paleis, blokus ir master volume, aš paliksiu master volume, nes iš tiesų dar gana garsu yra 10%. Nes tas grausnys labai gerai girdisi. Čia spaudžiam pradėti žaidimą tikriausiai. Naujas objective, išlipk iš šio automobilio. Čia būtų taip labai stipriai lyja. Išlipk iš automobilio, turim pikeksą, kuriuo aš galiu griauti bet ką. Griauti šias duris. Okei, griaunam šias duris. Laukia lyja, labai stipriai lyja. Bėk keliu ir surask miestelį. Aš nematau 2 činkas, čia toks didelis rūkas. Pavojinga zona. Gerai, bėgam ir kol rasim miestelį. Žinau, kad labai činkų dabar nelaudinas, aš tik ant 2 žaidžių kažkodėl tai. Ir man čia vėl griautis reikia, ar ką čia daryti? Aš nežinau, man čia griautis ar nesigriaut. Nu gerai, tada grįžta, gal aš bėgu keliu, jis man realiai sakė bėgti keliu. Aš ten nuėjau kitą pusę, bet ten kažkas kitur buvo. Surask pastatą, į kurį galėtum įeiti. Čia toks pilkas vis, kad man realiai nervuoja. Gal tą aš galiu įeiti? Trokai bažnyčia, man atrodo, čia yra bažnyčia. Aš galiu įeiti į jį. Okei, čia rūkas stiprus. Apžiūrėk bažnyčią, gal rasi benzino. Aš iškau benzino pasirodo. Turim voratinklių daug, turim daug garsų keistų. Turim jėzų, wow. Aš šiandien viršaus gal galiu kažkaip patekti. Šiaip nežinau, čia lyg ir gal. Ai, galiu, palauk, čia yra vain. Okei, mes galim patekti ten viršaus, užtat čia į antrą aukštą. Ir aš čia galbūt kažką rasiu. Ką turim čia? Apžiūrėk sandėlį. Aš dar benzino neradau. Kada rašo pusiau angliškai, new objective. Apžiūrėjau sandėlį, ką šitas daro. Suras dalis kibirui ir prisipil kuro. Pasimk iš čia kuro, kai turėsiu kuro. Okei, suras dalis kibirui. Pavyzdžiui, čia, aha, aš galiu kas? Ne, man reikia kabulstauno. Okei, o aš čia galiu ras kabulstauno. Kaip keista, kai ten nelaudina. Turim kabulstauno, man atrodo, kad aš čia galiu manį, žinokit. Nesu to įsitikinęs 100%. Bet aš visgi survival režime, gal ir galiu. Reikia man pagaliuko, iš kur man gauti medžio. Aišku, čia aplinkui vien tik medis, aš nežinau, aš galiu griauti. Kaulo turim. Ai, išsikepti ironui. Okei, mes dėl to turim kaulo. Gal kažkur apačioje čia buvo medžio gabalas, ko aš neradau, kas čia yra šviesa. Turim šviesą, okei, gal čia mes turim kažką rasti, čia yra čestas. Kas yra česte? Apsižvalgyk, turim bibliją. Ir, wow, nu gerai, mes turim bibliją, aš jos tikrai neskaitysiu. Ką turim čia, čia turim nieko. Čia yra čestas, tuščias, kas čia yra? Rask sandėlį, jis antrame aukšte. Nu gerai, aš jau buvau jį radęs realiai tai. Tiesiog, kad man reikia žinot, kur man rasti gabalą medžio, kuris tiktų. Man atrodo, kad aš negaliu griauti šitų sienų, su beigtų įstikinę. Man atrodo, žinau, kad Hebra, kad teks griauti sienas, kadangi aš nelabai matau, kur dar galiu gauti aš medžio. Tad nusigriaujam biškį sienų toj vietoj, kur nepakenkė visiškai. Pasidariau pikeksą akmeninį. Dabar mes galim išsikasti ironą ir su ironu gausim iron pikeksą. Ai ne, kibirą, gausim kibirą tikslinį. Puf. Na, beveik iškepė ir 3, ir crafting table buvo ten, ir man labai nepatinka, kad čia tik tai 2 čiankai, žinokit, man niekad nebuvo taisyklės, kad žaisiu 2 čiankais kažkodėl, tai bet taip jau yra. Gerai, pasimam šitą kurą, kai paimi kurą, paspau šitą, ir kadangi šiai bažnyčiai jau 300 metų yra apleista ir pavojingos būklės, ji gali sugriūti bet kada. Rask išėjimą. Išėjimas yra ant bažnyčios lubų stogo. Rask išėjimą, okei. Tai čia buvo durys. Aš čia galiu eiti? Čia laukiu, čia slidu. Tai čia ledas. Udžik, oh my gosh, kas čia buvo? Krūptelėjau tai aš nuo garso. Tai man reikia rasti išėjimą ant bažnyčios stogo. Kaip man čia įrast? Aš žiūrėkit, kažką radau čia viršui ir... Ai, trapdoras yra, okei. Tai einant tikriausiai kažkur, tai čia ant stogo skaito. O, okei. Ai, tai va kur pavojinga zona. Čia čestas palkas yra. Stok, nepilk. Ką? Išmes badina ir bėgta keliu rasi pastatą, kuriame yra visi žmonės, kurie buvo dingę. Pralauž duris ir išlaisvink juos. Pat turiu laužti galinės duris. Surask įkalintų žmonės. Kas čia vyksta? Išmes badina. Kas čia vėl? Sakė per galinės duris. Kas čia yra galinės duris? Net pažymėtos yra galinės duris. Turim patekti čia, gelbėti žmonės įkalintus. Okei, ką čia daro? Išleisk mane. Reikia Miciui valgyti duoti. Jau savaitę badauja. Vėjo sudarim. Išleisk mūsų žaidimai. Mūsų laukia aistė. Išleisk mūsų visus ir bėgam nuo čia kuo toliau. Sugadink visą atstumų sistemą, kad pistonai jų nebesuspaustų. Manom šitą gal sugriauti, gal pavyks. O, ačiū, kad žaidai mano kurti mapą, įvertinį 10, pasakyk klaidas, map kuri easy, pasidaryk spektorio režimą, jei nori, apžiūrėk visą mapą. Žinok, mapas buvo super trumpas, istorija buvo gana meh, realiai. Keistai, kad čia reikia būti su 2 čiankais kažkodėl tai. Ypač, kai nebūnant name, realiai man pusę namo nelaudina. Žinok, šitą mapą aš vertinu kokiais gerais 5 balais. O dėl klaidų, tai žinok, kaip ir nebuvo jų lyg ir, iš dalies to, kad jis nebuvo super įdomus, čia kažko trūko, ypač labai tuščia. Tad, Hebras P, mes sunam prie antro mapo. Na, ir mes brasim prie antro mapo, čia yra info, čia yra sveikas atvykęs į mano 6-7 fan mapą, bet tu 6 nepe. Nes tavo IQ per mažas. What? Mepa kurėjas domanautas.
tikiuosi, kad šitą perėsi ir nufilmuosi. Aš neperėsiu, aš nukiu pirmažas. Ha. Gali, aš neatsimenu šitą automato daiktai. Turim Iron Chest Plate, turim nustatymai. Praeitą epizodą nelaimėjo Dominautas, aš dabar galvoju. Žinokit, gali būti, kad žodžiu jo antrą mapą išėlės. Čia, žinokit, yra tiesiog sustapimas, bet spaudžiam startas. Čia atsidarė durys. Jos užsidarė. Ok, atsidarė vėl durys. Ir mes čia esam... Kas čia yra? Gali būti, kad esam White Concrete. Ok, pirmas. Pasišokinėjimo. Eik tu šiknon. Nu gerai, pasišokinėjim tada. Čia, spėju, bus kažkas... labai stipraus ir aš realiai neįsivaizduoju, kokią aš mapą nesužaidžiau, kur mano IQ yra per maža. Na, okei. Okay. Jeigu kokią nors mapą praleidau, tai žinok, nepyk, kadangi aš būna, kad kartais tiesiog netyčia, realiai dažniausiai tiesiog praleidžiu, nes būna per prastą, bet aš abejoju, kad šitas žmogus sukurtų per prastą mapą. Gal tiesiog kažkaip neišėlė žodžiu, nežinau, gal šeštą vėliau sužaisim, nežinau. Ten man atrodo buvo checkpointas, arba ten, aš galvoju, kad ten pisnos išlė. Wow. Jo, čia buvo checkpointas visgi. Čia buvo checkpointas ir man reikia peršokti. Šitus, tokius, kur galvos daužosi, okei. Okay. Čia tikėkimės, kad čia checkpointas, aš pagalvojau šiaip, kad čia pistons iš sienos išlys. Gerai, čia gal visgi nėra ant tiek sunku tada, kadangi čia yra checkpointų. Turim valtį, okei, okay, turim valtį. Man reikia perlipti per valtis, valčių parkūras, žemyn. Aš man reikia čia užšokti ir ant ten pataikyt. O, lyg ir sugebėjau. Dabar čia ir checkpointas. Oba, hebra, žiūrėkit, sugebėjau. Kas yra stebuklas iš mano pusės. Man atrodo, hebra, čia yra paprastas kopėčių parkūras, tiesiog nematomam kambarį. Čia gali būt, kad taip yra, bet aš nesugebau šokti. Gerai, okay, sugebėjau lyg ir, o dabar reikia čia į šoną. Dabar virš galvos nėra, gerai, turim peršokti taip tiesiai. Iš kurios pusės čia kopėčių aš nelabai suprantu. Iš šitos? A jo, iš šitos, okei. Okay. Šitaip, dabar reikia ant ten užšokti ir dabar reikia iššokti į vandenį. Ir dabar reikia sugebėti nušokti ant to daikto. Bam, sugebėjau. Bam, bam. Gerai, visgi čia nebuvo taip sunku, kaip aš galvojau. Dabar geltonas lygis. Ok. Surask redstone. Aš šitą kambarį atrodo, kad jau esu matęs. Aš kartais ir nežadžiu šito kambario praeitą mepę. Mano IQ, sako, buvo per mažas. Žiauriai panašus kambarys šitas. Oh my gosh. Turim dar čia vieną. Ok, turim jau du redstones. Kiek man čia reikia? Jau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Reikia jau 10. Turim du, čia girdžiu laužą kažkur tai, okei, einam į vidų, ką mes čia turim, tu turim mygtuką ir turim barelį, okei, turim barelį, ar turim dar kažką mes čia, lyg ir ne, mygtukas ką daro, užstrigau, ai, čia atidaro trumpam sieną, okei, trumpam sieną atsidaro mygtuką, supratau, mano IQ gal žinokit visgi nėra per mažas, gerai, turim tris, čia turim dar kažkur galiu įlipti, čia vėl, čia manienas bokštas čia yra, okei, turim čia nieko, čia vieną, čia nieko ir čia daugiau nieko. Turim kol kas keturis. Taip tikriausiai ant debesų dar bus, aš nujaučiu. Visgi ne. Arba čia gal koks čestas yra, arba šilker boksų, kur aš nematau. Ne, bet yra ant medžio. Štai turiu penkis. Turim penkis. Dar reikia dar penkių. Čia yra šilker boksas. Turim šešis jau. Reikia dar jų. Čia kažkas yra. O čia dar vienas. Turim jau septynis. Tai gal vandenį čia kažkur dar buvo aš pralei. Ai, čia yra šilker boksai iš galo. O. Turim jau aštuonis. Reikia dar dviejų. Tai gal kažkur aš ant šito dalyko praleidau kažkur, arba gal kažkaip tai sieną gal kažkur buvo. Arba gal po debesu buvo. O, nepagalvojau. Aha, ten ir yra vienas. Jis nukrito, o po kitų debesu ar buvo? Po kitų debesu nėra, tas vienas buvo. Okei, okay, turim devynis, kur dar vienas? Gal aš visgi čia dar praleidau vieną kažkur, tai žinokit, nesu tikras dabar 100%. Gal čia rimtai reikėjo tik devynių? Gal čia tiesiog kažkur apsiklydau, bet ne. Aš čia išieškojau kiekvieną kampelį šito dalyko, dar asme, come on. Aš žinokit, nežinau, buvau ant medžio, po medžio žiūrint šito dalyko. Visą vandenį štai žiūrėjau, visą žemę žiūrėjau, visą kalną žiūrėjau ir iš vidaus ir iš išorės. Debesis visus apžiūrėjau, visą šitą apžiūrėjau ir iš apžiūrėjau. Aš žinau, kad nebežinau, kada čia gali būti. Ar aš tiesiog baisiai aklas, gal aš nežinau, ant grindų ir glir nėra. Ant šakos nei vienos nėra, ne. Tai aš tiesiog žinau, kad pasiėmiau iš GIF komandos, kadangi aš nežinau, kur dar gali būti. Tai aš perėjau, čitindamas. Vienam į trečią. Stumė stumikas. Okei. Okay. Ką aš turiu nustumti tiksliai? Ką šitas daro? Ai, smėlį atidaro. Okei, okay, smėlis atsirado. Čia yra daimon blokas kažkodėl tai. Ir man reikia dabar pradėti stumti šitus dalykus. Okei, okay, lyg ir sugebėčiau nustumti, man rodos. Ai, reikia šitaip ir šitaip. Okei, okay, supratau. Čia reikia dar spėti, žinokit, užtaikyti dabar šitaip ir šitaip. Okei, okay, subėjau, užtaikyti. O kaip į viršų, o dabar į viršų. Okei, okay, dabar į viršų galiu. Ai, ten nukrenta dabar šitaip, okei. Okay. Čia visgi nėra labai sunku. Gerai, liko šitaip padaryti. Jeigu čia palaukit nestiki, gerai, čia yra tikrai nestiki. Man atrodo, man reikia dabar pirmiausia šitaip padaryti, dabar šitaip padaryti. Ne, dabar šitaip. Ne, reikia šitaip ir šitaip. Va kaip reikia padaryti, okei. Okay. Dabar šitaip. Liko dar du mygtukai, hebra, ir pereisim. Ir šitas, ir perėjau, man atrodo. Kažkas atsidarė. Šitas atsidarė. Ai, okei. Okay. Gali būti jis nemam bloko. Perėjom? O, gerai, atsiranda ir dingsta. Turim kažką čia. Ką mes čia turim? Nežinau, ką čia reikia daryti.
O. Nežinau kaip, nežinau kaip perėjau, neįsivaizduoju. Einam ketvirtą. Klausimynas. Klausimas iš pirmo mano mepo. Koks mano mėgstamiausias patiekalas? Neįsivaizduoju, bandom cepelinai. Pataikiau. Kelintas tai mano mepas tau. Septintas buvo parašytas. Ne. Dešimt pliusas aš buvau išsiuntęs tau daugiau, bet jų negavai. Gali būti šitas. Okei. Okay. Mano šuo juodas, kokios jis spalvos? Juodas. 2×2=4. Mepą kūrė Doman... Šitas man atrodo. Kiek man metų? Tuzinas. Velnio tuzinas. Taikiau. Ho. Koks mano buvo pirmas klausimas? Apie mėgstamiausią patiekalą buvo pirmas klausimas. Iš ko sudarytas vanduo? Iš argono deguonies, vandenilio azoto ir vandenilio deguonies. Aha. Jei Patrikas iškepė 2 kiaušinius, kiek jis jų turi? 2. Klausimas iš pirmo mano mepo. Koks mano mėgstamiausias patiekalas? What? Vėl iš naujo. Aš ten suklydau. Jis turi 2 kiaušinius, tai kad keptus kiaušinius, tai yra vis dar kiaušinis. Man atrodo, jis turi omeny, kad čia yra 0, bet jeigu tu iškepi kiaušinį, tai jis vis dar yra kiaušinis. Tai... What? Čia bausmė tipo, ar aš ką tik perėjau? Čia buvau, what? Tada 4 atsakymas? 4 atsakymas, okei. Okay. Kam skirta mokykla? Kad tėvai palisėtų nuo vaikų, kad mokiniai gautų diplomą, kuris nenurodo žmogaus proto, kad žinotų, kaip sudauginti neigiamus skaičius. Kad gautų diplomą tikriausiai, kuris nenurodo. Aha, kas aš, žmogus, tu žmogus tikriausiai. Kokios buvo grindys pirmo klausimo kambaryje? Šitos. Mėlynos. Žydros ten buvo. Aha, perėjau, ten dar buvo paskutinis klausimas. Come on, gerai, einam penktą. Kas čia yra? Čia yra keistas garsas, turim kažką čia, turim sofą čia kažkokią tai, bet daugiau tai nieko ir čia yra dar nieko, tai einam tikriausiai į spintą, kur mes į Narniją einam. Einam į Narniją. O, radau čestą, kažkokį bet uždarytos. O, radau leverį, kuris tikriausiai atidaro tą čestą. Čestė buvo žirklės, kurios gali griauti žalią vilną, kurį aš mačiau, kad yra ant lubų viršaus. Ha, išgriausim ir dabar mes turim mygtuką, kuris paleido vandenį. Man čia pakilti reikia? Man čia reikia dabar plaukti, man čia reikia ir praplaukiam, kur dabar? Aš viršui lempos. Aš čia galiu numirt paleidėję. Jeigu aš nuplauksiu šiurien ten, aš galiu numirt. O, burbuliukai. O, oras, čia buvo fuksas. Okei, okay, einam žemyn kažkur tai. Instant damage ir jump boostas. Gal bandom instant damage, nepaėjo. Tai bandom tada jump boostą. Op, okei, okay, čia yra daug durų, labai daug durų. Tik nežinau, o, kažkur nuėjau. Radom pikeksą, kuris gali griauti akmenį. Neįsivaizduoju, kur aš einu. Durų labirintai labai, labai keisti. Ir aš nebrandu, iš kur aš atėjau. O, man atrodo, aš atėjau. Ai, čia va, bokmuo. Okei, okay, ten turim kažkokį dalyką, aš čia galiu padėti mygtuką? Ne? Aš čia mygtuką turėjau rasti. Ai, čia buvo česnų lubų. Aha, radau hebra mygtuką. Mygtuks. Ir kažkur kitur esam. Dėti čia. Ar reikia čia diamantinį pikeksą dėti? O su ko man iškasti šitą dalyką? Aha, turim tokį dalyką, mes galim išsikasti diamantus iš karto. Čia net nereikėjo pas tavo medžiukirs. Čia buvo gana paprasta, galim dabar išmesti ir palydėję gavom kitą, wow. Gali griauti obsidieną. Tai tu mane vis tiek priversi griauti obsidieną. Ši būtų buvę žymiai baisiau, būčiau gavęs dabar medinį pikeksą. Arba kokį nors iš to obuolį, kuris gali griauti obsidieną. Būtų buvę baisu. Raudonas švytintis blokas. Gali būti ant observerio. Okei, okay, observeris. Perėjau. Prisijunkit du minutas. Ačiū, kad žaidėjai ir kad nežaidėjai mano 6 mepo. Įvertink nuo 1 iki 69. Bye. Aš neatsimenu, koks tavo 6 mepas buvo. Suriu, kažkaip, galimai jis yra mano dar sąraše kažkur tai mepų realiai ir aš galimai dar sužaisiu jį kitą kartą. Nežinau. Bet žinok, šitą mepą aš vertinu drąsiai 10, čia realiai net nėra, kad galvočiau, čia yra labai geras mepas. Čia yra 10 balų mepas. Du metus, žinok, kad pradėjo kurti labai gerus mepus. Aš žinau, kad jis prašė iki 109 hebra, bet aš išliksiu savo paties kalį. Na, hebra, žinok, visi, kuris mepas laimėjo, gausiu nuspręsti jūs. Žinok, kad balsuokit už mepą, kuris patiko labiau, arba pirmas, arba antras mepas. Žinoma, balsuoti galite komentarų skiltyje, spausti laiką mano komentaro, arba pirmas arba antras mepas. Na, jeigu norite atsiųsti savo mepus, siųskite juos mailu, kuris yra nurodytas aprašyme. Na, prašau, kaip ir šiam kartu buvo tikrai viskas, tik žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjote, su jumis visi ir viso gero.